Mintys tokios, kad po naujų metų žaidžiam antras rungtynės ir tikrai žaidžiam neblogas rungtynės. Ir Prienuose taurę su Neptūnu realiai buvo visos galimybės laimėti. Ir šiandien, kai matėt, irgi tikrai neblogai vaikščiojo kamuolys, ką tik reiškia 27 rezultatyvūs perdavimai. Tai čia labai daug. Ir suprantat, prie to visko, ką mes, kaip sakant, būdavo vis... Neišpildymai šiandien, kokie 70% mes išpildykam buvom susitarę ir polime, ir gynybo. Ir nėra jokio, kaip sakant, ant suolelio, šurmulio, nėra piktumų, nieko, nes žinai, kad tą dalyką padarai gerai, nepataikiai, ką padarai. Tai va šiandien tas ir buvo, ir visi žaidėjai prisidėjo, absoliučiai visi. Išeidavo, ir Leonavičius išėjo, ir Labuckas šiandien išėjo, visi išėjo prisidėjo, ir labai man, žinot, kaip mums reikėjo tos pergalės, nes, sakau, tas žaidimas toks nelabai buvo, ir ypač po Žalgirio, kaip daug kritikos buvo, tai aš manau, žaisdami su Klaipėda ir su Panevėžiu, vis dėlto mes atstatėm kažkiek tai savo tą garbę. Tai va, tiek minčių, po tokių rungtynių kažkaip norisi padėkoti komandai ir viskas. Vienu metu turėjo 12 taškų deficitą, kas leido pasivyti? Vat šitas dalykas gal vienas iš maloniausių rungtynėse, kad mes dažnai būnam, kai pradedam pralaiminėti 8-9-10 taškų, mes pradedam individualiais veiksmais bandyti spręsti tos dalykus. Aišku, buvo ir sutapimų, padarėm gerą derinį iš karto po minutės, įmetėm 3 taškį ir grįžom. Čia, sakau, labai daug buvo. Pramesi, gausi 2 taškus 14, gal blemba ir tos rankos nusvirs. O šiandien viskas kažkaip sėkmė buvo mūsų pusėje ir gale sėkmė, ir jie metė, atrodo, laisvus 3 taškus nepataikė, šiandien sėkmė buvo mūsų. Nu, kiek gali nesisekti? Tough loss for us. Moment we were up 12 with one team foul in second half. We received 2 threes in a row. We didn't use most foul, we didn't play hard. And it's obviously that we are in a very bad moment. We play very bad. Psychologically we are totally out. We miss Valinskas today. And it's only good that middle of the season we have time to make things better. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.